Mūsų šventė tęsia Ignalinos miesto kultūros namų mėgėjų teatras. Šiandien jie mums parodys Gražinos Mareckaitės baladę Eglės namai. Čia daug skausmo dėl sovietmečių sužalotų gyvenimų. Daug meilės Lietuvai, daug vilties, jog viskas gal dar bus gerai. Režisierė Jolanta Narbutaitienė nuo 1990 metų dirba ir su vaikais, ir su suaugusiais. Jos iniciatyva, kas 2 metai Ignalinoje, yra rengiama kaimynų teatrų šventė. Jolantos svajonė įkurti Ignalinoje savarankišką teatrą. Kareivis nesineša nei kaip
kietos. Gal kad nelyg nematyt. Labadiena, dėriausi laukiu šeimininko. Labas, tamstai. Turbūt iš viesto. Tai koks reikalas? Ar vėl kokį kiną darysit? Ar senoriškų rakandų ieškot? Jau kaip ir nieko neturim. Kiek buvo, viską išganimame. Viską, ką tik galima išnešti. Ne, tėvų. Daiktų nereikia, va gal. Čia tai gal brangios, bet brangias ar pigias rūkysi. Vis tiek dūmais išėjai. Namą pirkti ieškot.
žadėjote į Vilnių? Buvo. Jūs tada buvote rada išvažiavęs. Mokytis, man pasakė. Tai ekspedicija į Krymą, tai vėl kas. Tačiau. O Liepom atsisėdus, ramų vakarą, atrodė, kad nebuvo nieko, kad stovi amžiai ir sklinda, kažin koks spindėjimas tarsi toj Čiurlionio vizijoje. Ir jūs uždėjote. Tai jūsų žodžiai, atsirėm, buvo lieko, tvankios naktis, žolė rusojo vakarai. O ta senutė poeglė, fantastika, gėdojo ir gėdojo, tarsi visai nematė mūsų. Ir atsirado, ir išnyko kaip miražas, mėnulį švietė ryškiai ir keistai, septynios žvaigždės susidėstė į karūną ties eglės maigaliu. Ar atminate eglę? Atsimenu. Geriau nei jūs. Juk jūs keliavote po pasaulį, važinėjate, o aš vis vietoje. Atsimenu, jūsų pasirodymas man atrodė tartum pasaka. Toks sutapimas. Žilvinas ir eglė. Žadėjote sugrįžti su žalčiais ir išsivežti. Kurgi jūsų žalčiai, žilvinas? Žalčiai tikriausiai laka palapinėje vermutą. Pamatę seklę, pasišoviau tvarkyti mūsų ekspedicijos reikalus. Ta vasara prisiminiau ir jūs rytoj pradedame kasti. Lausykit eglę. O gal laime pats mūsų žmonės ten linksmi, kartu ir daiktus pasidėčiau. Jūsų tėtis pažadėjo, kokį kampą susidėdai tam. Eime, atšvesim mūsų antrąjį susitikimą. Žinau, aš atpratus nuo žmonių. Čia tokia nuošaluma. Ten ne žmonės, ten tikri žalčiai. Na, gerai, jūs eikite, o aš tuoj. Tik eglė, paskubėk. Manęs be to ir palinkė.
nebūčiau gal išvergusi akių ir būtumei visi gražiai gyvenę. Mordelė, tu yra nebūtų. Sipralė, jau gana. Tas pats, tas pats. Gal šimtas metų. Ar negana, kad susirgau ir numiriau sugrįžęs, kai sužinojau, ką tu padarėjai ir kam tu jos mažos nepagailėjai. Kam padarėjai? O čia mūsų namai. Galbūt po
paskutinis mūsų prieglos. Susižeidžiau truputį. Priekyje. Vieš pati aukščiau. Ar labai? Niekai, mamyt. Pagysi. Bet į jūrą daugiau. Neplauks. Neplauks ir gerai. Gana bastytis. O kurgi tėvas? Ar sveikas gyvas? Yra, yra. Kur Eglė? Tėvai, tėvai. Pažiūrėk, kas parvažiavo. O, svečias nebūdelis. Nerašiai, kad parvažiuoji. Nedavėj žinios. Mes neišmanim, ką ir pagalvoti. Taip jau išėjo, ligoninė gulėjau. Akį gydė. O čia kas dabar? O čia mano geriausias draugas ir bičiulis. Jūga vardu Markizė. O čia va jums. Suvenyrai iš Afrikos. Tau, motin. O čia va tau, tėvai, toks. Užsieninis vynas. Nematytas. Nematytas. Bet gal, motin, toks depresnė rastu. Rasiu, rasiu, vaikai. Ar tu atšvesti per mano sugrįžimą tėvų žemėn? Rasiu, rasiu. O kur gerai? Yra, prie piliakalnio nubėgo. Lakstos lyg su motoreliu uodegoji, kaip tas kas sako. Na, tai tėvai. Už tavo sugrįžimą, sūna.
naktį. Į sveikatas, tėvai. Už tavo sugrįžimą. Skanos gėrimas. Čia tai ne ekstra ar kaukinės naminė. Tai ar ilgam dabar atvažiavai, ponė? Jūra daugiau neplauks. Baig. Įmirksi uodegą sausumoje. Sausumo žiūrkį. Gana jau. Prisiplaukė. Į valias apsižiūrėjau į pasaulį. Vanduo ir šnapsas visur panašus. Na tai pasako, kas naujo, kaip tose Afrikose, Kubose, kaip ten juodukai gyvena. Sakau, Povilai, kaip ten juodukai gyvena. Tėvai, duok tu vaikui pailsėti. Vaikus, vakar man sukako 33 virš vandenyno lėktuve. Būtų sugedęs motoras ir būčiau savo gulėjęs po vandenį, nosimis smigęs į dugną ir būt gerai. Ką tu kalbi, vaikeli? Tėvams vaikas visada bus vaikas. O tai ką galvoji veikti, jeigu su laivais neplauksi? Dar nieko negalvoju. Nežinau. Nespėjau į namus kojas įkelti. O jau ką galvoju veikti? Veikti, veikti. O kągi man čia veikti? Tas tėvas mūsų tuoj kabinasi. O kaipgi Paulina gyvena? Paulina? Paulina ištekėjo prieš porą metų. Ištekėjo? Kurgi ne? Tai velnės visos jos tokios. Negilau stave šitiek metų. Tu po Afrikas mandrauji, o jį gyva turi sugrįžę. Nebūtų sugrįžęs, jeigu ne ta akis. Akis, akis, kokia tos mano akis prekyba? Man ir be jūsų pabėdų. Iki kaklo. O aš jį iš Neapolio stalelę su vaistais išsiunčiau, laiškus rašiau. Rodė skarelė, graži, bet juk atsusta prieš ketverius metus. Ir laiškų jau nebegaudavom, manėm visai pamiršai mus. Ne ką tik Paulinos vaikelį. Ateidavo, klausinėdavo, dar ir šį pavasarį buvo atbėgusi. Bet ir mes ne ką žinojom. Mama, mama, tenai žiūrė, vėliakame ją prašo. O, mama! Prašau, vėlis, kur tu nuvaidingas, laiškų nerašyti. Kas dabar? Niekai, sasų, susižiūrėjau. O, aš čia dar pavarėjau. O, čia mano geriausias draugas ir bičiulis, papūgo vardu Markizė. Na, tai mes čia, sasų, susidėjom be tavęs. Kaip ten Paulina sakydavo, susidauždamas stiklais. Vašis, važiuojam. Na, tai, ko tu čia gyva trūnyji? Žiūrėjai, mokslus eiti. Tavo kit draugė, sako, ištekėjo? Ištekėjo. Už fotografo iš rajono centro. Toks su motociklininko šalmu, aparatais ir geltonais susiukais. O tu ko lauki, gal Karalaičio? Taigi, kad Karalaičio. Žilvino. Esu juk Eglė, o kaip kitaip? Patys tokį vardą išrinkote, gal ir likimą nulėtų. O stebitės, kad Karalaičio laukiu. Sulaukė. Žilvinas atėjo tiesiai į namus. Eglė jam sako, kur tavo žalčiai? O jis sako, žalčiai palapinėje vyną laka. Toks Žilvinas atėjo ir išeis. Kam tu balta vėlė tam iššioniui reikalinga? Taip, ar poilsiautojai čia jūs apnygė? Važiuotų į Havajų salas, tai ne. O kaimas, polisnynus trinas. Mokslinė ekspedicija, archeologai. Piliakalnį klausimėjai. Archeologai. Na taip pasako, kaip pasako, kaip tau ten sekėsi. Taip laukiau laiškų, vis nerašiai. Lauksis, dūdė, duok truputį atsikauk, tada tau kokią nori pasakėlę pasiks. O tu galima sakyti sensti, o be pasakėlės tai gyventi negali, ką? Taigi, tiek jau liukios neprivarysi.
Na tai, buksvašis, važiuoja. O jie vis tebe slankioja, vis maišosi po kojų. Sakau, gal ateistą jau išbaigė? Ne. Viskas kaip anksčiau, kaip buvę. Visi atėjo pažiūrėti į tave pergrįžus iš jūros. Tai velniava, jais niekur negali atsikratyti. Kariuomenėje būdavo, žiūrėk, akis sumerkiu, jau tik stovi, žiūri, galvomis linguoja. Mano matyt, net veidas buvo persimainęs. Nes draugelis klausė, kas tau yra, vos bepročio neapšaukė. Tau tik pasirodė, Povilai. Jie tylūs, ramus, visada namie. Jie tylūs, ramus. Tik tai mes neramus, taip? Nežinia, kas bus. Aplinkui negaruoja žemė. Eina kalbos, greit iškraustys. Panaikins sodybas. Sako, jau šį trūdį. Mes neprapulsim, bet jie kur dės. Sakau, gal kokią prieglaudą esi? Aš kartais pagalvoju, pažanga. O kam tu pasiskūsi? Gal čia jų pažadėta žemė? Gal? Žemė, žemė, visa žemė. Yra gimarios, vandenynai. Išgerkim, tėvų. Na, eko, ko nuleidė nosį? Na, mor. Na. Tėvų. Už vandenynų. Atsiradai po mūsų stovų, lik paauksuotas laiškas iš kitų pasaulių, kurį kažkas, kažkam, kažkur parašė. Sugrįžo Povilas, su juo sugrįžo ir seniai pamirštas, gėdingi jaunas Govilas. Ar Žilvinas vėl sudrumstė ramybę? Va, horizonte tik stapėjas, auksinis, gražios pilys. Iš šiaudų, esi suaugusi eglė, turi protą, esi nudegusi pirštus ne vieną kartą. Ir ką, esu vis toji pati eglė, su tom pačiom nustebusiom akim. Kurios nenori patikėti, kad horizonte pilis išjautų. Nenori, kad būtų, ar tai jam tu dainavai tą naktį. Tai pasirodyk vėl ir padainuok, duok kokį ženklą. Senolė Karolina, netylėk, tai aš, tavo vaikas, tavo eglė. Aš tebe atmenu dainas, kurias dainavai prieš 100 metų. Aš tebe girdžiu senas melodijas, kurios nežuvo, kurios įstrigo tavo šakose. Senolė Karolina, netylėk! Aš bijau mylėti. Bijau pilių gražiai šiaudiniais bokštais. Nenoriu lik vailutė sekti paskui žartvyslėm žėrinčias viltis. Aš jau saugusi senolę. Ir stoviu ant kalbos aukščiausio taško, užvirtę vėlį. Seselė, ko blaškais vidurį naktį?
miškai troškina. Duotum ko išgerti. Ten dar lypa būdiniai už stalo koją. Nauja vieta, nors ir namai. Sunku užmygti. Žinai, dabar man visada stai. Kol neprisišliaugiu, neužmiegu. Nekalbėk tai, Povilai. Dar yra alaus. Gerk alų. Šūdas tas alus, tai ko jau plaškais vidurį nakties? Nesuprantu aš jūsų moterų. O po galais jums reikia? Žinau, ko bobams reikia. Bet va tokioms egleriams su spygliais kaip tu. Jeigu neini už vyro, tai bent mokslus eitum. Aš mokausi, neakivaizdu. Jis rašė, kad mokais. O tai ką, mieste nepatiko? Dūmais dvokia. Bet kavalieriui tai buvo, ne? Buvo, vis netie. Ir kas per sutvėrimai tos bobos? Vieną žiūrėk. Bet kyslas persipjovė dėl manęs, kita. Palauk negali, teka. Bet šita tai nesipjaus, nesipjaus. Na gerai. O, kai, Na tai pasakok, kaipgi tau ten sekėsi. Prisidėti, kad virukų. Havanas, Santa Cruzas, Neapolis, gražu ten ar ne, baltiko tezai, orangrai žydi. Atsimenu, kai būdavo maži, sutupdavom čia po egle. Ir pasakodavai, pripantazuodavai, man tiek nebūtų dalyko apie savo žydus. Klausydavausi net išsižiojus. Fantazijos ir žygiai juokas. Tai dirbi taip, kaip aš ne tas galvoju. Į krantą išlipi, galvoja tuščia balta, aš širdį pykina nuo amžino bangų supimo ir poli gerti. Dauguma taip daro. Paskui eini, kažką darai, kažką tau daro, tik nežinai nei kas, nei ką. O paskui vėl darbos išduo vanduo. Ne taip yra, kaip atvirukose. Knygelėse, kuris taip mėgsta. Ir miestai tik iš tolo gražiai šviečia. O priplaukė artyn, kur žemini dokai, uostai, ir būto ir mazuto smarvė girti ir reivė išlaistosi, ir randa vietos po šimt spelnių, kai tikrėjo viskas. Jau būčiau traukęs į namus ir tai. O čia likimas. Drėktelėjau dovanėlę. Žiūrėk, nori. Ali Baba, vienakis admirolas. Kas? Ogi likimas prie tų pažiūrėtų. Na duok tą būtelį, ką tai išsaugos. Yra tokie. Jūrybės paukščiais, ilgom plunksnom, o galvos mažučiukės plikos raukšlėtos, jie dvėsi vienalės, atmatas visokas, jų pilna kiekviename uoste. Tai va, mane jau buvo kartą perspėję viršininkai. Dar kartą nusigersiu ir baigtų ir atsisveikinu su jūra. O čia dar pasitaikė tokia jūrinka iš anglų laivo, tapšnavoja petį žilbina dantį, sako, Ivanai, parodė, kaip tu moki gerti. Sakau, kad ne Ivanas esu, kad Povilas, o jie vis vien Ivanai einam. Ir nuėjau su jais į tą landinę, vaišina, kas man darbo? Toje landinėje taip prisigėriau. Bet nebeatmenu, kaip atsidūriau uosto pakrašty, už toku, prie vandens. Gal mušė kas, gal šiaip be sąmonės buvau. Atsimenu tik baisų sapną. Tokius sapnus turbūt tik bepročiai sapnuoja. Ant mano veido tupi grifas, kiti jau leidžiasi sparnais vasnoja. O grifas tupi ir kapoja akį. Paskui ligoninė, draugai neužmiršo, markizė dovanų paliko. O naktimis būdavo susirinka šitie numirėliai,
kodėl apstoja mano lova, pilkais lyg miltais nubirtais veidais, prasmektų viskas. Štai aš ir namie. Kur dėtis? Maniau, gal dar Paulina laukia. Tu pasakoji baisų sapną. Be reikalo tau pasakiau teisybę. Ašgi galvojau, kad būsiu laisvas, kai įsiveršiu kur tolyn, tolyn nuo šio prakeikto bokšto eglės, nuo šios prakeiktos numirėlių sodybos. Ašgi niekur nebuvau patsai savim ir laisvas. Tik girtas esu laisvas. Todėl geriu. Čia kažkas kita, povai. Ne jie. Juk ši sodyba tai mūsų paslaptis, kurios niekam netiduosi, neparduosi, net nepaaiškinsi. Vis tiek nepatikės. O aš, kai gyvenau mieste, vos užsimerk, jau girdžiu, kaip šnapžda senupras, domicelį, kaip Karolina tyliai šlama šakose. Ir Mykolas, ir Pranė, perskirti mirties amžinai kartu. Kodėl jie glaudžiasi prie mūsų, prie namų? Kodėl jie mūsų neapleidžia? Gal jie mūsų saugo? Už šią paslaptį nėra tikresnio daikto. Aš žinau. Eiktų su savo paslaptim, žinai kur? Kitiems gyvenimas kaip koks žaidimas. Mačiau visuose uostos jie kaip namie. O aš... Bailus lyg mūsė. Nenoriu jokių pančių, supranti. Aš gyvenu. Aš mirštu. Aš tik už save. Nepasakok apie save tėvams. Gerai? Ir taip jie nusiminė. Galvo nesuima, kaip reikės iš čia išeiti visiems laikams. Kurių galų turėčiau pasakot. Pačias. Koks šūdinas gyvenimas. Na, aš einu. Galgi pavyks užmygti. O kad išgriauš tos namus gerai, nors kartą pasibaigs ta belneva. Nesuprantu, ko jie tau kliūba. Klausyk, turėtum kokio darbo. Bent šiam kartu. Gal palengvėtų? Tenais prie ledelnio, kur kasa tie biologai. Jums reikia keletus darbininkų. Žilvinas tave žadėjo kartinti. Ak, na, jei gerai sumokės ir duos išgerti, įkišiu kastuvai tą šikšlyną. O šiaip man jau nereikia. Neknisi žemės, nei čia, nei kur kitur. Bet nuėk rytoj prie to diletą, gerai? Tai yra šiandien. Jau šventa. Tokios trumpos naktis. Reit jonė. O jie... Vis dar per jaulinę susirenka į savo šmėklų balių. Ateina. Ir šis į galą ateis. Gal paskutinį kartą. Na, aš einu. Galgi pavyks išmygti. Ten jis atsigulė į mano patalą. Ten lyka užduoja mano lovoje. Prakeiktas namas. Kas, povilai, ten nieko nėra. Povilai, ten nieko nėra. Panaitė Angelina ir gera
Visai nepanašiai dvaro ponė, kad tik kiek ta to iššau, užžykai bytų. Kodėl gyvenimas nepagailėjo Angelinos? Kodėl? O jūs ar pagailėjote grafiuko, kai Angelina jį pamatė su šakėm prismeigtą prie žemės galio sodo? Ar šitai Dievo prisakyta? Grafiukas šaudė, negi lauksi kulkos, jis nėjo su mumis. Dobrilius buvo karšto kraujo kai čigonas, kad kiek į patį jie būtų nušovę. Kai maištas turi lietis kraujas, kaip kitaip? Vis dėl dienų laimingų, dėl jos, dėl pažadėtos žemės. Tačiau dabar jau niekas nesvarbu. Jau nesvarbu. Prieš šventą Joną visat apsikuopdavo, o šiemet susijaukė visai. Ir kas jam daros girdi? Ateina eglė ir tasai, kur ieško žemėj praeities. Eime į vietą, moti, netrukdykim. Ir vėl neatėjo. Tikrai? Verčiau jau išvažiuotų kur. Juk iš akių matyti, neranda žmogus vietos. Norėjai pasakyti, tai matos iš vienos akies. Na, jam lyg ankšta. Ar čia žemė ar savo kailį skrijojas vis olandas? O tau visur gerai, ne ankšta. Man batas spaudžia dešinysis. Na, nepradėkim, eglė. Juk laimė būti čia. Pati gamta mus pakvietė į puotą. Tai gaila, kad ši vasara jau paskutinė. Kaip paskutinė? Tu nori pasakyti čia šitoje vietoje, kiek vasarų dar mūsų laukia? Kitos vasaros nebuvo ir nebus. Kitos aš nežinau. Tik šią vasarą. Tai ši pilka pastogė, ši eglė. Eglės derinys su graikų. Va, tie lubinai, kur bitės dūzgė, kaip tankus audinys, ar muzika, kur viskas surišta, nepakartojimas, man gerai. Žinai, ir mano vasara kaip tavo. Kaip tada, gražiau nebuvo niekada, nei Kryme, nei Kaukaze, niekur. Juk tu, praeivis, o man ši vasara, vienintelė pasaulyje. Gal ir man vienintelė. Tiesiog buvau užmiršęs ją, užkasęs po kasdienybę, palaidęs po įvykių šusnim. Maniau, esu beviltiškai pavargęs. Bet ne, gal spindi ta pati šviesa, tartum jaunystėje. Turbūt jie skleidžia eglę, ne kitaip. Ar aš, ar ji? Abi dvi. Nes tu vis tebesi tos vasaros valdovė. Gal kiek liūdnesnė nei tada, tačiau sauso karūnėlė ant galvos. Kažkas konkorėžiais mėtosi. Tai Karolina tada ženklai. Tai užkeikta sodyba, medžiai, šnipždasi krūmai pajuduliauja. Beveik atspėjai. Tikrai, ši sodyba užkeikta. Ko aš nežinau? Eglutė, na ko aš nežinau, sakyk. Tu nieko nežinai. Norėčiau tau papasakyti viską.
Bet kas patikės? Niekas negali perprasti šios sodybos paslapties. Nepatikės. Sakyk, aš patikėsiu tuo, ko tu tiki. Aš noriu patikėti, kad ir kažin kas. Ir tu galėsi? Galėsiu, dėl tavęs. Kaip tau dar sakyti? Paklausyk. Šis namas buvo pastatytas vos panaikinus baudžiavą, gal tais pačiais metais. Jį pastatė anupras, vedęs domicelę. O kiek laiko čia atsivežė Karoliną, anupro motiną, kuri gyveno 100 ar daugiau metų. Nieks neskaičiavo, nieks dabar nežino kiek. Karolina, kol galėjo, pagimdė daug vaikų. Beveik visi jie numirė ar žuvo. O kas beliko Karolinai? Karolina dainavo. Dainavo ir dainavo. Verkdama dainavo. Raudodama dainavo. Ilgainiui jau nieks nebesuprato. Dainuoja rauda 100 metų. Žodžiu, šeimyninės istorijos. Susirinkau žinias po trupinėlį, nes niekam tos istorijos nebeįdomas. Visi gyvena šią dieną. Bet nes tas svarbiausia. Nepalaikyk manęs beprotė. Gerai? Visi, kas čia gyvena ir čia numirė, čia pasiliko. Tam tikra prasme, mes kartais matom juos kieme, pirtelį, klėtį. Tyliais vidudieniais, kai nieko nėra namuose, seniai dirba savo darbus. Obelis genėja, malkas kapoja, gėles palaisto. Ir mes prie jų pripratome. Tik Povilas negali. O pašaliniai jų niekados nemato. O mes matyti matome, tačiau nei girdime, nei galime paliesti. Ar jie mus mato? Erdė, tai vietinis folkloras, taip? Na, žinoma. Tu netiki, aš pagalvojau gal. Bet, žinai, tu ją matei. Tu, pašalinis, ją matei. Senutė Karolina pasirodė ir dainavo. Todėl ir negali pamiršti tos nakties tokios nerealios ir paslaptingos, Žilvinai. Erdė, ką fantazuoji? Ateit senutė, kai dainavo, buvo mirusi? Ji numirė šią amžiaus pradžioje. O gal tada nebuvo nieko? Gal mes išsigalvojom tą stebuklų naktį? Jūs susirašėt jos dainas. Na taip, mes susirašėme. Atsimenu kaip šiandien. Jos balsas buvo toks duslus. Lyg iš drevės išėjęs, tik nebeatmenu nei vieno žodžio. O aš atsimenu kiekvieną žodį, ištartą proverksmys, nugrimstusi į gilumą balsu. Jis sakė, taip, šaukiu jūs, medžių, pievų, gėlių dvasios. Ar girdite mane, liepsnų ugningos sielos? Žmogaus ir gyvulio pėdoj priglūdė žemės vėlės. Ar girdite sparnuotos oro fėjos? Meldžiu jūs, išeikite iš ažolų reglių, išlyskite iš rūdų ir lelyjų, išskriskite iš asiūklių ir šilokų, iškelkite iš pažaliausio vandens ir iš visų ramių buveinių. Skubėkit, gelbėkit mano dukteris ir sūnus. Dar petai sukitės ties jų galvom, nutūkite ant plaukų, lakstie, rūkais apvilkite akis, raitykitės prie kojų,
sugriaukite mintis, supainiokit žodžius, klaidinkit juos, klaidinkit. Svaiginkit, kad nebežinotų, ką padarė. Viliokit, kad neprisimintų, kur eina. Migdykit ir liuliokit, sukit juos, sukit. Padarsit, bejėgit, tikėjai. Tebūna jie, bežadžiai ir maži. Vien krištolinių verks. Laikykit, kol pasidarys tokiais, kaip jūs, kol prisipildys medžių išminties, gėlių švelnumo, pievų nuolankumo, vandens gilėjimo, ugnies kaitros ir akmenų tvirtumo. Tada paleis. O, kur kuojate? Kur
rankom. Labų dienų nuo kaukinės. Jis sako, mužo tas fotografas paulytis. Vėlėja kaulėlius. Gerai, gerai. Garuose vės pridėsiu. Reiks kada užėti. Kol ajau per tą prakeiktą mišką, vas nesudužo. Kulinksmi, brolė. Tai kojas kliūva už šaknų, tai savo šakės už marškinių. O, Mykol, būk sveikas, Mykol, nori. Turbūt jiems protas pasimaišė, kad ėmė rodytis prie svetimų. Matau, matau, kad visą jau išpasakoja. Bet kas man darbo? Greit finalas. O pas jūs, viršininkė, daugiau nevaikščiai. Nesikapstysiu panas šikšlyną. Įkirėjo. Vsio. O, Markiza, va. Einam iš čia, Markiza. Nesiklausysiu čia visokių mokytų niekų. O, vada. Ten jūsų... Ten jūsų vada ieško kažkokią gražuolę. Tik atbrisgės raudonais žiguliais, raudonais plaukais, tik blaškosi po palapinės, tik šūkauja, savo žilvinai, žilvinėlį, kur tu? O ten nieko, ne, visi kažkur tinga. Atleiskia, būtė, reikia bėgti, viešinė važiavo, buvau pakvietęs dar anksčiau, seniai. Ir susukaiki man tų galvą tom keistom šnekom. Atleiskit, būtų. Eimu. Eik. Eik. Я не лаймил, я шматал.
Atvažiavo iš miesto, mutinukė, raudona mašina ir raudona plaukai, gyvena ten su jais stovykloj. O Eglė tartum nesava, nesako nieko. Kada ji tau ką sakė? Prisiverkė dėl jo, kada jis tai negana ir vėl iš čia, ir vėl po širdį vaikšto. Jiems gerai. Anupras, Domicėlė, Mykolas, nieko nebejaučia ir nebesikamuoja. Tik tu nusau ir tėčius. Bet ką gali žinoti, gal ir kenčia? Niekti prieisi, laiko klausi. Kad ir ranka beveik pasiekti. Ką iškalbėsi, motin, bus kaip turi būti. Jau sako raštą įsintė visiems, kam reikia išsikelti. Mes dar negavome. Šrausis čia kaip piktkrūmis. Kitur jau neprigysi. Galas, motis. Tėvai, paklausyk, gal tu pasižiūrėk, kas tam povėlis su kakim, gal man tik pasirodė. Invalidas, turbūt pamatė mano akį. Tai tu jai išplepėjai. Aš jai nieko nesakiau, pati pamatė. Ar ilgai be nuslėpsi? Ką čia nuo jūsų ką nuslėpsi? Nuo jūsų nieko nenuslėpsi. Visiems parūpa mano reikalai. Visi tik tai žiūri, tik tai galvas, ką išėjai prie spardės iš šulinio. O vakar... Kai jau per tą prakeiktą mišką, tavoji Karolina, tik supas Eglė, kaip marškinėjant vėjo pakabinti. Tik tavo draugė, tai aš niekiek nerūpsiu. Velėjasi su tuo fotografu. Tori, ir tu atsimeni, šią naktį Joninis, ir vėl visi susirinks. Atsimenu, kai buvau maža, laikydavai mane už rankos, kad nebijočiau. Pabūk su mumis šiandien, bent dėl tėvų. Kas ne, tai ne. Nedalyvausiu toj numirėlių puotoj. Ir tiek neišvaižau. Verčiau pakviestum savo Žilviną. Gal jis tau į vyrus taip, o ką? Tik to ir raudongalvė, tai neišvažiuoja, a? Kas jinai tokia? Neklausiau, nežinau. O ką, ir jis akių nerodo? Esi tikra senė, pasakysiu. Bent vaiką pasigautų. Tai vis ne paprasčioko. Štai, imtų pavyzdį iš savo draugų. Štai, Paulina, prigimdys vaikų, o fotografas fotografuos juos į eilę susodintus ant naktipožių, kaip krapšto nosis. O tu, tu ir liksi bergžė. Povilai, tu kur? Vėl paskaukė, ne Povilai! Darbo!
etiketijų pažadais, mergelė. Ne, jau čia jie mūsų varpo, nesuprantu, nemylė. Reiks vien, su jais nerasi pažadėto žemė, ir jie neranda, kol gyvi. Čia klinga, ar nuo medžių prasa klinta, ar čia lyja, ar čia klinga, ar nuo medžių prasa klinta. Ar čia lyja, ne čia klinga, ne nuo medžių prasa klinta, ar nuo medžių prasa klinta. Ar čia lyja, žolėje. Pirmiausia, sensacija. Už vakar atkapsime tokį įdomų radinį iš sidabro priraštęs įvairiausių ženklų. O savo grupėje turime tris Janinas ir vieną Joną. Toj pusė institutas sugežės. Išpirkom visą vermutą iš jūsų šopos. Laužą kursim. Tavęs nuo ryto ieškau. Tu gal rimtai dėl tos viešnios? Tai mano sena draugė toks draugys. Koksai draugys? Kur žmogų krečia? Na, netardyk tu manęs, Inglutė. Nekankink. Ašgi negaliu sudėstyti visų gyvenimo problemų stalčius va čia beregin. Tai buvo dar iš tų senų jaunų dienų, kai aš gyvenimą mačiau kaip šventę, kaip užšiausi patus didžiosiams kelionėms. Turėjau išvažiuoti į Bulgariją, į Tirnovą, bet viskas baigta, amen. Na, nekankink manęs, Inglutė. Aš noriu, kad ateitum. Man be tavęs ir šventė bus nešventė. Aš negalėčiau su tavim, Žilvinai. Jau pasakojau, kodėl. Šiąnak, jie renkasi. Gal paskutinį kartą. Nu, jeigu aš ateičiau. Tu negali. Vis viena nieko nematysi. Tu pašalinis. Aš pašalinis. Žilvinai, eik prie piliakalnių, linksminkis, dainuok, aš tikrai negalėti su tavimi. Patikėk, ne dėl kvailų ambicijų. Tu tiki? Tikiu. Tikiu viskuo, ką tu sakei. Tikiu ir Karolinos eglę, ir savo eglę. Tu neliūdėk, nes aš šiandien liūdėsiu už tave. Su visa šapa. Vermuto ir pusė. Eglė, patikėjau. Apovilas išėjo. Išėjo, labas tamstai. Paskaukėme, nežinau. Na, tai aš išėsiu, Eglutė. Ateik, jei tau bus liūdna, o gal ir aš ateisiu, jei bus per linksmą. Mačiau, kiek tamsto žalčiai miškė savo suolius kerta. Ar laužą kursit? Taip, tris Janės ir vienas Jonas mūsų grupėje. Mačiau, privažiavo mašinų daugybė, šešios ir septynios. Šiemet vasara karšta, miške sausa, atsargiai su ugnimi. Prieš keletą metų geroką plotą išpleškino, tai viso gero tamsai. Ir jums laimė. Viso gero. Thank you.
pasakyti, va, laišką prašė paštininkas perduoti. Eglė ką tik atvažiavo mano šefas, per 5 minutes liepė visus dokumentus susitvarkyti, daiktus susikrauti. Atsimeni, kur tau sakiau, su ta kelionė į Bulgariją, į Tirnovą. Kažkas išėjo, rytoj Eglė išvažiuoja į Bulgariją. Laimingo kelio, Žilvinai. Eglė, bet aš sugrįšiu. Tas pusmetis prabėgs lik vienas mirksnis, pamatysi. Ir 10 metų greitai bėga, ir 100 metų prabėgs lik vienas mirksnis. Eglė, bet aš tave radau, štai pagal jas, ir vėl surasiu. Atvyksiu su žalčiais ir įsivešiu sparnuotą žalią, karūnuotą eglę. Eglę aš tau rašysiu. Kur? Kur? Pirmos būtų įvykdyti šie darbai. Nugriauti trobesiai, užversta šulinys, išrauti vaiskrūmiai ir medžiai. Iki lapkričio pirmos. Pasi. Šiąnakt, eidamas rajono centro kryptimi, neblaiviame stovyje žuvo jūsų sūnus Povilas. Pateko po mašinos ratų. Dar ne visi. Kas išplaukė davai
be krypties, be atminimo šios nakties, kvajos, lyg lapas arba šapas, tas negrįš. Ta vėliai staugdami žemę blaškys, ta bangos kriokiančios į akmenis daužys, dar nepradėsime, dar nevykti.
praeitį, o gal ir apie ateitį. Taip neseniai mes prisimenam, kaip mūsų melioravo, ne tik mūsų laukus, bet ir mūsų sielas, mūsų protas, dvasias mūsų sovietmečių. Ir šitas spektaklis, kaip mėg klaustukas yra, ar patys nenumelioruosim savo dvasios, eidami į Europą, ar neišbarsysim to, ką turim, ką saugom, kas dar gyvena mumise, ar sugebėsim susišnekėti su savimi, su tais, kurie yra anapus. Ačiū už tą spektaklį klaustuką. Ignalinos mėgėjų teatrui ir jų režisieriai Jolantai Narbutaitinė. Mėgėjų teatrų spektaklį galima sulyginti su duona. Žinoma, labai svarbu nuo to, kuris kepa tą duoną. Nuo ugnies, o tai yra širdžių ugnies. Bet yra svarbu ir miltai, o tai yra dramaturgija. Bet apie dramaturgiją ir dramaturgus kalbės dramaturgas Regimantas Karsaukas. Aš noriu pasakyti, kad kai mes liaudės kultūros centre šitą pjesę nupirkom, tai buvom gerokai išbarti, kadangi tada dar buvo tie ne tarybiniai vadinami laikai ir šitokia Lietuva, kaip jį pavaizduota, labai daugam nepatiko. Ir po to vis tik tai pirmasis šią pjesę pastatė profesinis teatras. Tai taip prie tai būna, kad mėgėjams perkam, o pastato profesinis. Taip labai būna, labai, bet kartais pasitaiko. Ir aš noriu už tą pjesę, už išvalgumą tokį rašyti į ateitį. Ir padėkot Gražinai Mareckaitei. Ar yra autorė? Autorė. Taip tokia gražia gėlytė, iš kurios irgi matosi pažanga. Truputį gėlė, bet jau McDonald'ų truputį. Labai keista dalyka. Čia yra kalnų krištolas. Su palinkėjimu, kad jos kūryba būtų tokia tyra, tyra ir skaisti, kaip tos krištolas. Studija Kelijas, Miesčioniškos vestuvės. Rektorius. Pasimatymės.